Sveiki visi žaliai balti. Šiandien ir vėl grįžta laida Back to School. Ir mūsų pašnekovas Marius Grigonis šiandien papasakos, kaip pavykdo jam išsisukinėti nuo pamokų ir kaip gerai sutardavo su mokyklos direktoriumi. Tai Mariau, kadangi šiandien kalbėsim apie mokyklos laikus, tai papasak, ar buvai geras mokinys, ar buvai tas, kuris trukdydavo ir triukšmaudavo? O tas turbūt, kur probleminis gal biškai buvo iki 11 klasės toks, jo, norėdavosi visat sutrukdyti mokytoją, ten taip toliau, bet šiaip nebuvau, kad blogai mokyčiaus ar ką, bet toks, jo, mėgdavau nesąmonių padaryti. Tai pastabų daug gaudavai, bet dvejotų mažai. Jo, pastabų tai ištisai. O dvejotų dažnai gaudavai? Ne, dvejetų tai ne, nu, jau ten vėliau, kaip prasidėjo tos rytinės treniruotės ir taip toliau, ten būdavo, kad beveik neteini tą mokyklą, tik į atsiskaitimus tai taip visko gaudavosi, bet iš pradžių tai kaip eidavau, tai viskas buvo gerai. O kaip pateisinimus gaudai nuo krepšinio mokyklos, nes kai negali važiuoti, kai negali būti mokykloje, gaudavai. Tai neidavai visiškai į mokyklą, nors būdavo vakare rungtynės. Buvo ta situacija, kai pradėjau geriau biškį žaisti, tai tas mano direktorius labai man padėdavo, nes jam patiko labai Žalgiris. Tai jis taip nelabai senais, nu, atlaidžiau į mane žiūrėdavo ir nereikdavo ten tų raštelių ar taip toliau, tiesiog atlaidžiau žiūrėdavo. Kai kalbam apie mokyklą, koks galbūt įsimintiniausia akimirka, kokia tavo galva šauna? Įsimintiniausia, oi, net nežinau, buvo daug, šiaip nelabai grįžiu į mokyklą, bet buvo tikrai fainų momentų ir šiaip gal ta visa tokia atmosfera, tos pertraukos, ten ir tą krepšinį pažaisdom kieme, nu ta visa tokia, nežinau, ta tokia mini drama ir taip toliau visai fainai buvo, bet tikrai negrįžiu. Ar esi padaręs tokių uždaigų mokytojams? Uždaigų? Tai, nu kaip, aš nes ne, nėra ką ten girtis, bet tai taip, ten ir būdo, ir pašiepdavo, ir taip toliau, ten, nu dabar supranti, kad nelabai reikia taip daryti, ir taip gal durnai atrodo iš šono, bet tuo momentu jokinga būdo. O kas tau geriausiai sekėsi? Nežinau, šiaip patikdo ir biologija, ir ten, to, šiaip matematika buvo iki kokios 9 klasės, kur tau sunkesnė neprasidėjo, kur nesipraleidi vieną pamoką ir viskas būdo. Bet šiaip tokio gal vieno labai neįskirčiau, bet gal biologija šiaip artimiausia buvo. Skaičiau, kad su Salomėja savo žmona, jau pažįstam ir nuo pradinių klasių, bet vienas tą pasibėjo tik 11 klasėje. Jo, taip mes buvom, jinai metais vyresnė už mane, tai jau mes buvom senamišio pradinėje būdu, bet nu tada iš vis net nežinau, kas jis tokia, o jezuituose tai irgi, jau mes buvom pažįstami taip toliau, bet jinai tada išvažiavo su tą exchange program į tą Ameriką ir grįžo į mano klasę jau, tai tada kažkaip taip, nu taip gavos tas gal toks likimas, nežinau, tada atsisėdom į vieną suolą ir visas prasidėjo. Bet to, kad mokykla tavo atnešė tavo žmoną. Tai turbūt jo, geriausias dalykas, kad atnešė mokykla. Bet o ką dar galbūt išmokai? Kas dar labiausiai tau? Nu tai daug ko, tai ta pradžia tokia ir padaro, tą tokį mąstymą praplečia ir šiaip, nu ką, skaičiuot skaityti ir išmokino, aišku. Moki pinigus skaičiuoti, skirti savo finansų. Tai šiaip visko, atrodo tuo metu, kad viskas nereikalinga ir neįdomu, bet iš tikrųjų kažkas vis tiek užsilieka ir praverčia. Šiandien tiek ir nepamirštė, kad visus savo įdomius klausimus galite rašyti komentaruose. Tai ką, iki kito karto.